visi čia Ninja Tix Gaming ir spėjai, ką mes žaidžiame. O žaidžiame dabar premium serverį. Ta, žaidžiame Hide and See. Tai lietuviškai švartas yra slepinės. Tai va, papasakosiu, kaip čia reikia žaisti. Yra 24 žaidėjai, 25, ką žinau. Man įsarbu. Ir dabar čia nais bus taip. Kiekvienas slepėjas, mes visi, būsime kažkokie tai blokai, jos rolis vas tai va tame. Ir tada, dabar žiūrėkite, va. Dabar. Dabar aš esu bookshelfas, turiu kažkur pasislėpti. Aš esu bookshelfas, jo, ir reikia surasti kokią vietą. Bookshelf yra būti. Šadinai. Ir mes būtume čia, jo. Va, dabar aš esu solid. Na va, dar. Iš tikrųjų, aš ne taip matau, aš matau, lyg tai čia būtų tas paprastas blokas. Tai va. Galiu šiek tiek pavaikščioti čia tą tavo bloką. Store bookshelfas. Tai va, aš nežinau, čia iš tikrųjų lengva rasti bookshelfas. O, jau top ninja 2000 nukilino. Negalėjau nieko atrankyti. Tai va, tas minigimas yra labai įdomus. Jo. Dabar. Nu. Jolo ir tiesiog pasis. Tame loki. Jolo. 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 Knock back. That's the word. Kurus esat, išleiskit. O, ten vienas. Ai, muša. Koks šelfas prieš tą. Šūdas neturiu of the fine. Aš garantuoju, ką nors laimės. Liko. Šiek galiu tūs. Liko. 158 sekundės. Va, temą parodo. Aš negaliu parodyti. Game info, kur yra. Why will sing YOLO? Yra lietuvė. Ai, tu šiek, gdė? Plemba. Tik nepamačiau, kad čia galėjau šiek mušti. A? Gerai. Tuo nes čia kažką ras. Turi būti kažkas taip pat ne taip čia. Оба. Два. Короче, вот и ты материл, что блок были маму поставить. Арка или не катаюсь на спасен. Я не
Lamba, kai tai įtrauk. Tik savo reikalų. Kas į per garsas, nu, pildyti per radiją. Ne, šinai. Aš kruočio... Ai, tingas, aš būk šaukščiai žiūrėti. Kažkur čia turi būti kažkas ne tai. Šikos geras kempas, jeigu čia turėtum kabustauną būtų. Ala, man reikia spėti šitą kempą. Jau va. A, jau prakišom, karoči. Gerai, stiksime kitam raundui. Sveiki visi, mes... Gerai, kitas raundas vieną žodžią. Ir jo, mes praeitą raundą mes pralošėm. Kaip jūs tai pasiskėjo? Man nori įsiverkti. I am recording. Gal kažką duos? Ne, nu žinau, pagalvau. Gal kažką duos, žinau. I don't care. Ai. Lemba. Kas už? Seriously? What the fuck? Ted. Это будет беру кем? Берите пешку. Пешку. Чего с вами было стало? Сидела сейчас, все терпаться с ним. Дом. Яла. Блокас. Герас, она извигит. Ова. Яло. Бля, во мне кто че? Ха-ха, кажи, да, ну? Что? А, тут... Не,
Nesąmonė. Kaip pas mane rado? Tai jau. Aš ten buvau gerai pasihaidęs. Короче, немцы, что шуда. Kur jie visi yra? Vėl aš prakišau. Kurie visi buvo? Gerai, žiūrėkite kitą raundą. Sveik. Mes tęsėme žaidimą ir mes jau žaidžiame trečią raundą. Buvo graži mergai. Tik čia. Tik čia. Tik čia, tik čia, tik čia, tik čia. Кызы. А? О. Энвелос. Так. Шо. Пасас. Рыка, цемент. Чё, встанет? Это посему дело. Jautus interijau plemą. Negerai, negerai, negerai. Aš čia suptupiu toksai vienėlas, toksai nupušęs. Blemba, čia merga. Čia ta merga, kuri man pateko. Very good. I'm gonna kill someone now. Just come here, come here, come here. I'm ready to fight, man. Oh, oh.
lempą tas varą per visus. Ojie. Lempą, visus čia variniai. Aš bijau. Šūdas. Piek. Lemba. Ого-го-го-го-го. Aš taip pat. Gavė. Tik tu flare seeking. Pusik. Čia tuos ispanerius. Вот. Лямба. Тебе. Ну, ты сетерий промай. Run, and run. Йоло. Йоло! Йоло! Ačiū, žiūrėkite raundą. Sveiki! Mes tęsime kitą raundą. Dėl reikime kitą raundą ir mes varame. Varame, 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 varame. Gausiu atminą. Aš bykonas apšišyt. O jau per daug ne į tą pusę nuvariau. Ten važinės. Ką jau sykėjus yra?
Trika. Kosmosas. Ten purpūros. Bet tai palauk. Užšoki. Ir čia atsistoji, mes darai suvėt. Ir tu visai jis nepagalus. Bus nelengva išgyventi, juk aš bėgau. Jei! Вам пражи. Лапас. Камоли. Чаушини. Перлинкта пер пусе. Что там вам пражи? Кричал, ну. Ну, снега нера, но. Лемба, ну ateikit. Ateinat jūs skaičiai. Jis, aš. Ну, блямба. Че? Весь этот той там сулинде. Речо, ну, кашка сперки, так мой ризико. Ужас. Команд бегт. Давай. Ну. Nu čia geras kempas, reikės atsiminti šitą kempą. Čia sulipam to grybį ir viskas. Jeigu čia yra beaconas, tai juk jie galvos, kad čia ir taip turi būti. Nu, beaconas yra beaconas. Beaconas. Oi, nerašysiu, nenoriu, ar ką. О, мой бог, ну давай. Ну? Ну? О, не. О, мой бог. Что, Роша? Seriously? Yay! Короче, жди, еще какие-то раунды. Бомбастик, фантастик,